Labas vakaras. Jūsų dėmesio antradienio žinios iš Marijampolės. Netrukus laidoje. Gyvenviečių laukia permainos, bus atnaujinamos viešosios erdvės. Dėl prekybos centrų darbo sekmadieniais ir per šventes marijampoliečių nuomonės išsiskiria. Marijampolės laukia įspūdingas jubiliejinis Music Park festivalis. Marijampolės savivaldybė, dalyvaudama Lietuvos kaimo plėtros programoje, planuoja atnaujinti kaimiškų gyvenviečių infrastruktūrą. 5 kaimiškos gyvenvietės sulauks daugiau nei 1 milijono eurų investicijų. Meškučių, Želsvos, Puskelnių, Sasnavos ir Igliaukos gyventojų laukia puikūs pokyčiai. Šiuose gyvenvietėse bus atnaujinamos viešosios erdvės ir pastatai. Štai Meškučiuose nuo Vytauto gatvės iki bendruomenės namų planuojama sutvarkyti kaimo pėsčiųjų infrastruktūrą, pritaikyti ją gyventojų poreikiams, pagerinti estetinį vaizdą. Želsvos gyvenvietėje yra numatyta sutvarkyti viešąją erdvę tarp mokyklos ir Marijampolės Krosnos kelio, įrengti tokį skverą su fontanu ir padaryti patrauklę tą vietą tiek gyventojams, tiek švenčių organizavimui, tiek papuošti gyvenvietę. Sasnavoje bus tvarkomos, rekonstruojamos Žalioji ir mechanizatorių gatvės ir taip pat Klevinių kaimo 2 gatvės, tai viena faktiškai yra mechanizatorių gatvės tęsinys iki senojo Kauno plento ir taip pat dar viena kelio atkarpa nuo Kauno senojo plento iki Surgučių gyvenvietės. Liko Puskelnių gyvenvietė, tenai bus taip pat 3 gatvės tvarkomos, Draugystės gatvės didžioji dalis tvarkoma, asfaltuojama tvarkoma Taikos gatvė ir taip pat Sodų gatvės atkarpa tarp Draugystės ir Šešupės gatvė. Teigiamos permainos įvyks ir Igliaukoje. Čia bus apšiltintas ir atnaujintas Anzelmo Matučio gimnazijos pastatas. Savivaldybės administracija Lietuvos kaimo plėtros programai finansuoti parengė 13 projektinių pasiūlymų. Finansavimas skirtas 5. Vienas pagrindinių kriterijų buvo investuoti į vietoves, į kurias mažiau investuota, toliau paskirstyti lėšas, kad jų tektų visom kaimiškom seniūnijom, o po to projektiniai pasiūlymai, kuriuos savivaldybės administracija buvo parengus, buvo nacionalinėje mokėjimo agentūroje vertinami, reitinguojami ir finansuojami tie, kuriem užteko lėšų limitų. Projektai finansuojami Europos žemės ūkio fondo kaimo plėtrai ir Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto lėšomis. Minėtos 5 savivaldybės gyvenvietės sulauks apie 900 tūkstančių eurų Europos Sąjungos investicijų. Papildomiems darbams finansuoti 600 tūkstančių bus skirti iš savivaldybės biudžeto. Rengiant techninius projektus, tos vertės netgi išaugo, nes paaiškėjo projektavimo eigos metu, kad ir pagrindų po kai kuriom gatvėm faktiškai nėra, ten labai daug reikia papildomų darbų paruošimų atlikti. Dar savivaldybei reikės prisidėti virš to, kiek papildomim darbant finansuoti, taip pat bus dar 600 tūkstančių. Tikėtina, kad darbai bus pradėti vykdyti ateinančiais metais. Vyriausybė, derantis su prekybininkais ir profsąjungomis dėl prekybos centrų darbo laiko apribojimo sekmadieniais ir švenčių dienomis, gyventojų nuomonės išsiskiria. Visgi daugiau marijampoliečių norėtų, kad parduotuvės dirbtų nuolat ir sekmadieniais, ir per šventes. Vyriausybė pradėjo derybas su prekybininkais ir profsąjungomis dėl pasiūlymų Lietuvoje riboti prekybos centrų darbą sekmadieniais ir per šventes. Derybos dar bus tęsiamos rudenį, kai tikimasi bendromis pastangomis pasirinkti visiems priimtiną variantą. Paklausime marijampoliečių, kaip jiems būtų patogiau. Visgi daugiau gyventojų norėtų, kad parduotuvės dirbtų visomis dienomis. Man asmeniškai tai būtų gerai, kad dirbtų. Jums reikia sekmadieniais, kad dirbtų? Jo. Ir per šventes?
Nu ir šventės, nu ką aš bažnyčios va atėjai tiesiai parduotuvę. Kad dirbtų sekmadienės už tai aš. Ar išvažiuoju iš kelionės turistas, ar ką nori apsipirkti, tai limonadų, tai ledų, kažko reikia kad dirbtų. Reikia, kad dirbtų, jo. Aš tos domonys, kad dirbtų. Jums galvojat, kad pravartu būtų gyventojams, kad dirbtų? Žinot, apsipirkti reikia kažką dar vis tiek retkarčiais, kad po darbo žmogų. O per šventes? O per šventes gali ir nedirbti. Bet sekmadieniais reikia? Sekmadieniais reikėtų gal. Pagal pardavėjas, tai būtų gaila jų, kad jūs dirba. Aš tai, pavyzdžiui, apsieičiau. Gyventojai, sakot, galėtų apsieiti? Man atrodo. O per šventes? Na, per šventes gal viskai sunkiau. Man atrodo privaloma. Kas privaloma? Dirbti. Dirbti. Taip, be abejo. Jeigu žmonėms reikia kažką, tai, pavyzdžiui, tai apsiprekiauti grubiai, tai reikia. Būtinai. Man taip patogu, kad dirbt. Jūs norėtumėt, kad dirbt? Jo. O per šventes? Dalinai. Aš manau, kad jie galėtų dirbti sutrumpintą darbo dieną, užtat, kad žmogui gali prireikti, negali žinot, ko kada gali prireikti. Ir dauguma žmonių dirba šiokiam dienom, gal net ir neturi laiko apsipirkti. Kažkiek galima sutrumpinti, aš, pavyzdžiui, negyvenu, aš gyvenu Londone, ten dirba iki nuo 12 iki 4 sekmadieniais visi centrai. Ir kam reikia apsipirkti, o paskui jau galima. Ir mažų prekybininkų paslaugam naudotis. Kad nedirbtų. Tegul ir jie pašvenčia sekmadienį. O jūs apsieitumėt? Apsieičiau, aš šeštadienį nusipirkčiau. Aš pritariu. Kad nedirbtų? Taip. O švenčių dienomis? Švenčių ten irgi dirba žmonės ir nori švęsti. Mano nuomonė, kad gali nedirbti ir per šventes, ir visus sekmadienius. Kas nuo to pasikeis? Nu nieko. Tik tai tie smulkūs prekybininkai, turgus, kioskai atsigaus ir viskas bus labai gražu. Jeigu nedirba, koks skirtumas. Prie pradėtų derybų dėl Seimui pateikto įstatymo projekto numatančio prekybos centrų darbo apribojimą Lietuvoje sekmadieniais ir per šventes žadama grįžti Seimo rudens sesijoje. Šiemet jau penktą kartą Marijampolėje skambės muzikos vasaros festivalis Music Park. Į skirtingas erdves pakvies net 7 koncertai. Juose talentai išdžiugins klasikos, džiazo, net kosminės muzikos atlikėjai iš 9 šalių. Klasikinės ir džiazo muzikos vasaros festivalio Marijampolė Music Park rengėjai kviečia jau į penktąją įspūdingą muzikos šventę. Jubiliejinis festivalis marijampoliečius ir miesto svečius žada nustebinti neįliniais koncertais. Ruošiamas buvo kaip ir visi prieš tai, su meile ir su idėjom, tačiau galvoju, kad šis festivalis bus įspūdingesnis dėl savo dalyvių skaičiaus ir todėl, kad šiais metais net iš 9 pasaulio šalių atvyks muzikantai. Tai galbūt akcentuočiau tokį momentą. Ir taip pat koncertų bus ne 6, ne 5, kaip būdavo anksčiau, o 7. Tai taip pat dar vienas momentas, kad bus pristatyta vienu koncertu viena šalis, tai yra Prancūzija. Prancūzija muzikos kalba pristatys gitarų kvartetas vakare Sveikas Paryžiau. Taip pat laukia muzikos ir šokio vakaras Tango gyvenimas, muzikos ir žodžio dialogai, džiazo naktis, kosminės muzikos atradimai ir kiti įspūdingi koncertai, kuriuose savo talentus dovanos atlikėjai iš Lietuvos, Latvijos, Vokietijos, Ispanijos, Italijos, Prancūzijos, Šveicarijos, Belgijos, Kanados. Visi koncertuose skambėsiantys kūriniai bus atliekami pirmą kartą, taigi laukia įspūdinga premjerų savaitė. Paklausyti ir pamatyti bus ką įvairių skonių klausytojams. Nuo operos meno, nuo klasikinės muzikos, toliau bus džiazo naktis, toliau bus ir poezijos ir muzikos popietė, kur galės klausytojai išvysti mūsų aktorę Jūratę Onaitytę ir klausytis tekstų ir muzikos. Taip pat bus ir tango šokis, ir kosminė muzika, labiau šiuolaikinė muzika, galbūt labiau jaunimui. Taip pat gitarų muzika ir paskutiniame koncerte susipins klasika su džiazu. Tai turbūt, na, sakykime, vienas iš kertinių visų mūsų metų Marijampolės kultūros sostinės renginių. Ir nes tai yra tikrai, tai yra visas ir svarbiausia, tai jis yra šiais metais, kai nuostabus oras, jisai vyksta atvirose erdvėse. Tai tiek poezijos, tiek Vytauto, tiek Kačių kemelėje, tai panaudojimas pačios gražiausios mūsų Marijampolės vietos. Ir tai tikrai, tai
manau, kad tikrai visi marijampoliečiai, jau dauguma jų žino, kas tai yra Marijampolė Music Parks, tai yra renginiai ir jų laukia. Festivalio atidarymas jau šį penktadienį 19 valandą Poezijos parke. Laukia klasikos vakaras su tiesiai iš Barselonos atvyksančia Katerina Tretjakova. Tai yra nuostabaus grožio balso savininkė ir ji dainuoja ir atlieka pagrindinius vaidmenis Barselonos licėjo teatre. Ir iš tikrųjų yra labai didelė garbė, kad ji čia atvažiuoja ir koncertuoja. Ir norėčiau paminėti, kad ji lygiai taip pat kaip Violeta Urmana 2013 metais yra laimėjusi tą patį žymųjį Europos vokalistų konkursą. Taigi įvertinimas apie jos balsą, aš labai džiugiuosi, kad galės tai išgirsti Marijampolės publiką. Atidarymo ir kitų koncertų žiūrovai ir klausytojai raginami sekti informaciją, nes esant blogam orui, koncertai bus keliami į kultūros centrą arba dramos teatrą. Žiniuose jau rodėme apie lauko bibliotekėlę įrengtą prie Marijampolės specialiųjų globos namų. Graži idėja plečiasi, lauko bibliotekų idėja įgyvendinama ir kaimuose. Igliaukos ir Liudvinavo miesteliuose atidarytos dvi naujos lauko bibliotekėlės. Jose visi norintys gali laisvai pasiimti knygų arba atnešti savo ir taip vykdyti knygų mainus. Labai naudinga ir tikrai reikalinga tokie dalykai. Jeigu tik čia neišmėtys, žmonės to nelabai supranta. Atnešiu daug knygų, dabar perversiu savo biblioteką, nes aš labai daug turiu. Tikimasi, kad ir daugiau vietos gyventojų palaikys šią idėją ir į bibliotekėlę atneš knygų, kuriomis galėtų pasidalinti su kitais žmonėmis. Skaitymas ir knygos, tai na, tie dalykai, kurie na, su giliom vertybėm išlieka mūsų gyvenime. Dėl to tas bibliotekėlių idėja, aš manau, jinai taip prigijo pas mus gerai. Čia dar čia tas momentas yra, kad ne vien mieste, bet ir regionuose. Tai vat kaip Igliauka, kaip Liudvinavas, tai yra tie seniūnijų centrai, kuriuose žmonių taip pat yra daug ir čia verda gyvenimas. Ir norisi, kad ir tas kultūrinis kažkoks pamatas čia taip pat būtų. Ir juo lab čia nereikia kaip kaip vat ir žmonės kalbėjau, nereikia registruotis, atėjai, atnešiai savo knygą arba pasiėmė ir skaitai laisvai, niekam neatskaitingas. Dar viena lauko bibliotekėlė bus įrengta Marijampolės poezijos parke. Rugsėjo 1-ąją Marijampolėje pirmą kartą bus organizuojama vaikų būrelių ir užimtumo mugė. Joje neformalaus ugdymo įstaigos klubai būreliai laisvieji mokytojai pristatys savo teikiamas paslaugas. Renginyje mažosios asmenybės turės galimybę atrasti savo mėgstamą veiklą. Šiemet rugsėjo 1-oji šeštadienis, todėl bendro ugdymo įstaigų susitarimu mokslo ir žinių dieną Marijampolėje nuspręsta minėti pirmadienį, rugsėjo 3-ąją dieną. Siekiant turiningai praleisti rugsėjo 1-ąją, Rygiškių Jono gimnazijos stadione bus organizuojama vaikų būrelių ir užimtumo mugė. Joje visos Marijampolės neformalaus ugdymo įstaigos klubai, būreliai ir laisvieji mokytojai pristatys savo teikiamas paslaugas. Turim labai daug būrelių, klubų, organizacijų, kurie turi įvairių pasiūlymų vaikams po pamokų veikloms. Ten ir šokiai, ir dainos, tos, kuriuos mes tradiciškai žinom, bet yra daug ir sporto klubų privačių, ir net ir vaikų žaidimų kambariai ir visos kitos veiklos, kurios tikrai yra įdomios, bet ne visi apie jas žinau, ne visi moka pasiviešinti, gal tos informacijos pritrūksta. Tai mes nusprendėm šiemet sukviesti visus neformalaus ugdymo teikėjus į vieną vietą, kad jie prisistatytų, pakviesti tėvus, vaikus, kad galėtų patys pamatyti vietoj visas alternatyvas ir palyginti vienus su kitais ir iš jų įsirinkti tinkamiausius, ką norėtų šiais metais, šiais mokslo metais, kai prasidės kaip tik mokslai, ką norėtų po pamokų veikti. Pirmas tikslas yra, kad kuo daugiau vaikų būtų užimti, kuo daugiau išbandytų įvairesnių veiklų, tai čia pirmas tikslas, kad tėvam būtų lengva pasirinkti ne tas, kas pirmas pribėgo, bet tą, ką pamatys, palygins ir kartu nuspręs. Tai tikimės, kad tas darom tokį atviro formato renginį, kaip su pasirodymais, su muzika, su pramogom, kad jisai būtų savaime įdomus kaip renginys ir galbūt ne vienas tėvas su vaikais atėjęs tiesiog gal neplanuoja niekur leis, bet pabandys, pažiūrės, pamatys ir užsikabins ir vat nuo rugsėjo jau galės vaikai išbandyti veiklą po pamokų, turės turiningą laiką po pamokų. Štai tiek informacijos antradienio žiniuose. Atsisveikinu su jumis linkėdama gero vakaro. Iki rytojaus.
Žaviesi laukiniu džiunglių gyvenimu? Geriau žavėkis naujus Seagate pasiūlymu. Užsisakyk paslaugų rinkinį ir už 1 eurą išsirink, ko labiau nori. Televizoriaus ar nešiojamojo kompiuterio. Čia nebuvo klaidos? Gauni kompiuterį arba televizorių už eurą? Geras. Seagate. Visada kažkas naujo. Geras! Mezon interneto planams nuolaidos iki 60%. Rinkis namų arba nešiojamą modemą, prisijunk Mezon internetą ir naršyk neribotai. Interneto nuolaidų ieškok mezon.lt. Užsisakyk ir į namus pristatysime nemokamai. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Pušiaurės vakarų krypties vėjas 2 metrų per sekundę greičiu. Nakties temperatūra 11 laipsnių šilumos. Ryto diena bus giedra, kritulių nenumatoma. Vėjas pietryčių, jo greitis apie metrą per sekundę. Dienos temperatūra 20 laipsnių šilumos.